gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda, bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas, vienas laukia ne karys, bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau nei visas būrys. Taigi, mano gimimo liudijimo, kurį aš pats susikūriau ir pasidariau. Notaro patvirtinti nuorašai ir vertimai į rusų kalbą ir į anglų kalbą. Abu dokumentai apostilizuoti. Ir dabar šitie būtų dokumentėliai bus dar kartą nunešti pas dar vieną notarą ir padaryti jų nuorašai, kuriuos jau aš savo nuožiūrą, kam norėsiu, tam ir siūsiu. Nu, žinoma, reikės juos pasiūsti, norint informuoti sistemą tam tikroms kontoroms. Bet visa tai vėliau kituose vaizdainiuose.